Labas vakaras. Dėkui, kad žiūrite Init žinių metas. Ir pirmiausia trumpai, ką matysite šiandien. Prezidentas Nausėda iš ryto klausėsi iš Kazakstano sugrįžusių misijos Sibiras dalyvių dainų. O po pietų išklausė ir opozicinių partijų vadovų godones. Zoologijos sodo tigrams šiandien šventė. Šančių bendruomenė su būgnais ir plakatais visus pakvietė į eitines už demokratiją Kaune. Aktyvus kauniečiai taip siekia parodyti, kad valdžia privalo paisyti bendruomenių nuomonės ir spręsdama visiems svarbius klausimus tartis, o nenuspręsti vienašališkai. Apie tai, kad bendruomenės yra galinga jėga, tikriausiai nė negalėjo pagalvoti Kauno valdžia, kuri netiesiogiai jas ir paskatino susibūrus organizuoti taikias eitynes. Į jas susirinko maždaug 500 000 žmonių iš įvairių miesto bendruomenių, taip pat pilietiški kauniečiai. Mes norėtumėm demokratijos kaip po tokios pradinės jėgos, kuri yra reikalinga visuose dialoguose su gyventojų ir savivaldybės gyventojų ir valdžios. Tai žinutė, kad žmonės nori demokratiniais būdais spręsti savo problemas. Savo problemas ten, kur jie gyvena, kad jie būtų šeimininkai savo aplinkos. Tokio masto eitynės Kaune vyksta po labai ilgos pertraukos. Jose kauniečiai nešė pačių pasigamintus plakatus, lėlių iškamšas. Ritmo eitynėms suteikė tarptautinis samba grupių tinklas, kuris kūrybinėmis protesto formomis kovojo su socialinėmis, politinėmis ir ekologinėmis problemomis visame pasaulyje. Prie eitynių jungiasi ir vaikai, ir jų tėveliai, ir senjorai. Pasakyti norim ne šitam asfaltui ir pušino kirtimui. Kas yra numatyta? Taip, na, o jūs, mes savi. Aišku, seni gyventojai čia jau, nežinau, aš iš labai liūdnas reikalas tokį išgirdus dalyką. Ne, ir viskas, nenorim nieko. Jūs prieštaravote keliai turbūt. Taip. Taip. Čia yra sodintojos abidvi. Kaip teigia organizatoriai Žemųjų Šančių bendruomenė, šios eitynės tai reakcija į vieną po kitos kylančias problemas dėl dialogo nebuvimo tarp bendruomenių ir Kauno miesto savivaldybės. Prieš keletą mėnesių Šančių bendruomenė rankomis susikibo ir protestavo dėl Kauno valdžios siekių palei Nemuną nutiesti kelią, o prie upės pristatyti daugiabučių. Dabar prie Šančių aktyvistų prisijungė ir kitos bendruomenės. Mes nenorim tos gatvės asfaltuotos, mes žinom, kad važiuotų, sutinkam, kad praplatintų galbūt šitą takelį, kad galėtų lengviau tilpti pėstėjus su dviratininkais. Nes jisai, pažiūrėkit, gana siauras yra dabar, va kiek mes dviesi, trys einam ir jau gana siaura. Bet jeigu automobiliai bus, tai prapultis viskam. 18 miesto bendruomenių yra pasirašiusios deklaraciją dėl pilnavertiško dalyvavimo priimant Kauno miesto plėtros sprendimus ir ją įteikusios Kauno merui, tačiau iki šiol atsako į ją negavo. Pavargė kauniečiai ir nuo atrodo amžinų rekonstrukcijų. Su pasididžiavimu pristatyta Laisvės alėjos rekonstrukcija plaute nuplovė trumpa liūtis. Kodėl po kiekvienos liūties Kaunas pradeda skęsti, miesto atsakingieji tik spėlioja. Esą šį vandens ir šiukšlių nutekėjimą į Laisvės alėją lėmė rekonstruojama kita gatvė. Tuo tarpu miesto meras problemos nemato. Į klausimą, kodėl nuolat skęsta atnaujinta Laisvės alėja, jis atsako klausimu, ar tikrai skęsta. Reikia manyti, kad šių vaizdų nemato Kauno miesto galva, meras Visvaldas Matijošaitis. Dar neseniai net žurnalistės paklaustas, kodėl Laisvės alėjoje naujai nutiestas požemines komunikacijas ir brangiai kainavusias granito plokštės, vos iškritus gausesniems krituliams užlieja vanduo, gruntas ir įvairios šiukšlės, meras atsakė klausimu. Ar tikrai? Pirmadienį vos 14 minučių pliaupęs vasaros lietus užpylė daugumą Kauno gatvių. Kaip matot, rezultatas neypatingas. Šiemet lyja turbūt nepaprastai daug. Taisys brokus, jeigu jau taip išėjo, gaus iš naujo daryti. Dvigubai kainuos. Šią Kalpoko gatvę skandinte paskandino vos 14 minučių pliaupęs lietus, nors ši gatvė taip pat naujai išklota danga. O štai taip atrodo pati Laisvės alėjo širdis – soboro prieigos. Naujoji Laisvės alėjos danga nuklota žvyrų, akmenukais, lapais. Subėgti tokiam mišiniui vietos nėra. Kanalizacijos grotelės stambesnių šiukšlių nepraleidžia. Miesto tvarkymo skyriaus vedėjas Aloizas Pakalniškis situaciją vertina spėliodamas.
čia pagrindinė bėda greičiausiai, kad Žemaičių gatvėje vykstantys darbai ir ten lietaus nuotekų tinklas yra įrenginėjamas, bet jis dar nėra baigtas ir tas visas vanduo plūsta nuo tų šlaitų, nuo tos gatvės į Donelaičio, Gedimino ir Laisvės alėją. Pasižiūrėsim, pasidomėsiu, to pravažiuosim paprasčiausiai. Laisvės alėjos rekonstrukcija buvo specialiai pradėta nuo Kanto gatvės, nuo žemiausios lietaus nuotekų surinkimo vietos, kurią vėliau būtų galima pajungti į bendrą nuotekų sistemą. Bendra Laisvės alėjos rekonstrukcijos suma siekia daugiau kaip 16 milijonų eurų. Tęsime žinias. Seimo opozicinių partijų lyderiai su prezidentu Gitanu Nausėda pirmadienį aptarė mažumos vyriausybės ir pirmalaikių parlamento rinkimų galimybę. Opozicinių partijų vadovų nuomonės šiuo klausimu įvairios, bet ne vienas iš jų neatmeta mažumos vyriausybės ir pirmalaikių rinkimų galimybės. Jeigu būtų situacija, kurioje Tėvynės sąjunga ir ko gero kitos frakcijos, Seimo opozicinės frakcijos būtų priversos palaikyti, ar tai biudžetą, ar kokia kita svarbesnė įstatymą, bet kratai tai greičiausiai būtų daroma su viena sąlyga, kad būtų organizuojami išankstiniai rinkimai. Padėtas Čmilytės ir mano projektas. Jis šiandien neaktualus, bet jis aktualizuotis gali staiga vieną dieną, kai įvyksta kažkas. Mačiau, kaip tai įvyko 92 metais, ne, nubaikite, kokie čia pirmalaikiai rinkimai, šast ir viskas. Na, mes tikrai nesiekime pirmalaikių rinkimų ir tikiuosi, jog to neįvyks, nes tikiu, jog atsakomybė už visą kadenciją turi prisimti tie, kas gavo pasitikėjimą dar 16 metais. Tačiau, kalbant apie daugumą ar mažumą, aš manau, kad tik laiko klausimas, kada valdantieji neturės aritmetinės daugumos dėl aibės priežasčių, tiek dėl vidinių rietinų, tiek dėl politinio turizmo, kuris suaktyvės artėjant 20 metų Seimo rinkimams. Tačiau prezidento atstovas nemano, kad pirmalaikiai rinkimai yra realūs. Mano asmeninė nuomonė kol kas mažai tikėtini, tačiau, žinot, politikoje visko būna. Ir manau, kad tai labai priklauso nuo to, kaip valdančiai koalicijai pavyks pateikti gerus ministrus ir kaip vyks dabartinės konsultacijos tarp prezidento ir premjero. Gitanas Nausėda šią savaitę žada pradėti susitikimus su kandidatais į ministrus. Pirmasis jų antradienį. Į prezidentūrą atvyks Andrius Palionis. Trečiadienį į prezidentūrą kviečiamas Aurelijus Veryga. Valdantieji yra nusprendę pakeisti mažiausiai 3 ministrus – susisiekimo, vidaus reikalų ir žemės ūkio. Na, o savaitgalį Gitanas Nausėda priėmė iš Kazakstano į Lietuvą grįžusius ekspedicijos misiją Sibiras dalyvius ir dėkojo jiems už įvykdytą misiją bei pasišventimą. Jaunuoliai šalies vadovui padovanojo pačių sukurtą dainą ir koplytstulpio kopiją. Iš anksto nusibrėžtą planą Kazachstane ekspedicijai pavyko įvykdyti su kaupu. Aplankyta ir sutvarkyta net 18 kapinių, rasta 130 tremtinių kapų. Kazachstane pavyko sutikti ir lietuvių palikuonių. Klausykit, jūsų nedaugiau dabar? Aš įdėjau mažiau, man atrodo. Pasidėčiau. Svarbiausia, kad daugiau, kad nebūtų mažiau, kad išleidome. Iš Kazachstano parvykę šių metų misijos Sibiras dalyviai Gitanui Nausėdai įteikė 2 dovanas. Viena iš jų – dekoratyvinis koplytstulpis saulutė. Jis mus išleidė su dovanomis, mes visus taip pat grįžtame su dovanomis. Į Kazachstano kartu su savimi išsivežėme specialiai menininko Vitalio Grigo mums nukadintą štai tokią saulutę, kurias skalėme prie koplytstulpių ir prie kryžiaus, kurias palikome tremtiniams ir politiniams kaliniams atminti. O čia yra viena jų kolekcinė, kurią norime palikti jums, kad atsimintumėte misiją Sibiras 2019 metų komandą ir kartu, kad atsimintumėte mus kaip pirmoje komandą, kurią pasitikote ir išvažiuojate ir išvykote ir pasitikote. Antroji dovana – misijos dalyvių sukurta daina. Lietuvos dalė tada, liko svetimos kraštuos, ištekėjo raudona upė, nebegrįžo jau namos. Tik mūsų žemės nelieski, aukštai, aukštai. Šių metų misija Sibiras į Kazachstaną iš Vilniaus geležinkelio stoties išvyko Liepos 17-ąją. Skirtingų šaltinių domenimis sovietų represijų metais Kazachstane kalėjo nuo 20 iki 80 tūkstančių lietuvių.
ir daugybės jų likimai nėra žinomi iki šiol. Todėl negavus vizų vykti į Sibirą, šių metų ekspedicija vyko į Kazachstaną Karagandos apylinkes. Prisidėti prie kilnios misijos Lietuvos istorijos išsaugojimo bei žmonių, kurių netekome pagerbimo, buvo panorę daugiau kaip 1000 žmonių. Bandomajame žygyje dalyvavo apie 80 jaunuolių, iš kurių buvo surinkta 16 narių komanda. Projektas Misija Sibiras gyvuoja nuo 2006 ir per visą šį laikotarpį sutvarkyta apie 150 Sibire ir Kazachstane esančių kapinių. Minint pasaulinę tigrų dieną, Lietuvos zoologijos sodas pasakojo apie šiuos įspūdingus, sparčiai nykstančius gyvūnus. Vaikai gamino jiems žaislus. Kauno zoologijos sode gyvena dviejų amūrinių tigrų pora. Jau 9 metus tarptautiniu mastu minima didžiausių laukinių kačių diena ragina visuomenę atkreipti dėmesį į sparčiai nykstančius tigrus, sužinoti to priežastis ir ko galime imtis, norėdami išsaugoti šiuos įspūdingus gyvūnus. Miškų pjovimas, veikla žmogaus ir pagrindinis dalykas brakonieriavimas. Gal tiesiog daugiausia prisidėjo Azija prie to brakonieriavimo, nes skaito, kad tikro visos kūno dalys yra gydymui ten, ir potencija, ir akim, ir taip kinų medicina daug išmedžiodavo tų gyvūnų dėl to ir tas išnykimas. Prieš 100 metų laisvėje gyveno net 100 000 tigrų, tačiau šiandien jų nėra ne 4 000. Per šį laikotarpį gamtoje išnyko 3 iš 9 egzistavusių tigrų porušių. Tokį spartų nykimą lėmė neapdairi žmogaus ūkinė veikla, urbanizacija, miškų kirtimas, brakonieriavimas. Tos didžiosios mūsų gražiosios katės labai gaila, bet jų labai mažėja. Pas mus zoologijos sode laikom amūro tigrą, tai yra sibirinis tigras, kuris laisvėje randasi tolimieji rytai Rusijoje, šiaurinėje Kinijoje ir šiaurės Korėjoje jau beveik nebesutinkamas. Tai kaip sugebės Rusijos valstybė padėti jiem išlikti, tai tuo būtų geriau, kad jie daugiau ko padėtų tam tigrui išsilaikyti laisvėje. Zoologijos sode Kaune gyvena amūrinių tigrų porelė, patelė Norda ir patinas Edas. Edukacinio renginio metu buvo galima sužinoti, kuo minta tigrai, kaip dažnai Edas kviečia Nordą į pasimatymą, ką gyvūnai veikia per dienas ir prisidėti prie tigrams skirtų žaislų gamybos. Norda gal apie 10 metų gyvena, Edas apie kokie 6 metus gyvena. Ką veikia, tai mes čia dabar žmonėm rodysim, ką jie veikia. O maitinasi, tai pagrindė arklieną, jautieną, kiaulienas neduodam, nes per riebi yra. Jie prisitaikė, jie, ta prasme, jau gaunasi prie mūsų to, per kiek metų gyveno klimato ir tas kailis jau gaunasi kitoks, negu, tarkim, amūro tie tigrai Sibirė, kur gyvena. Jie, ta prasme, ir tas pokailis kitoks eina. Lietuvos zoologijos sodas dalyvauja Europos retų rūšių išsaugojimo ir veisimo programoje ir tai prisideda prie šių laukinių kačių išsaugojimo. Tokio žinio šiandien. Netrukus informacija apie artimiausios paros orus. Likite su init ir sudė. Šiąnakt be lietaus, temperatūra 14-19, šiaurės rytiniuose rajonuose 11-13 laipsnių. Diena nepastoviai debesuota, vietomis trumpai palis, griaudės perkūnija. Vėjas šiaurinių krypčių 6-11 metrų per sekundę, per perkūniją gūsiai iki 17. Temperatūra 23-28, šiaurės rytiniuose rajonuose iki 22 laipsnių.